Partizanai žėmė poziciją, žiūri, ar priešas kažkur tai nepasislėpęs dar už kaimo, liktai viskas tvarkoj, po biškį atsitraukinėja atgal į savo svaigę teritoriją. Matom, kad partizanai minuoja automobilį. Ten šaldo. Мусишки партизаны. Уж партизаны. Русь, сдавайся, Русь, сдавайся. Сдавайся, Русь, я поседлаю. Жет вышуки. За советский союз. О, Гинклус, смотри. Сиренко, Гинклус, амуниция. Jos niekur trenk. Ta prasme, jo. Na, nebent tik tai bijos sugadin sarvų savo, nes po to jas atitiesi, kad yra kažkai skalus. Na, čia matot, yra kaip turnyras, čia neįkį mirties, viskas vyksta, čia pagal taškus, kuris praleidžia daugiausiai. Dengtų, labai drąsus ir tiek, atlokti jam. Taigi, o dabar atėjo laikas parodyti jums veiksas. Oh!
Taigi, mylėjai, smagu buvo jūs visus matyti, smagu susitikti, žvelgti jūs už... Taigi, mylėjai, smagu buvo jūs visus matyti, smagu susitikti, žvelgti jūs už... Французу. Че французу? Не сварби, ты же со Европы. Там ира русу, учили. А че ира Наполеон. А Наполеон было в Виси. Испания. Французу. Че французу? Не сварби, ты же со Европы. Там ира русу учили, а че ира Наполеон. А Наполеон было в Виси. Испания. Yeah.
pasiems tave. Thank you.
Ten žiūrėk, bet pas rusų. Lietuvių pabūtų. Thank you.